Labas, labas visiems. Ačiū už pliusus. Pliusai, kad mane matot ir girdit, laikai jūsų, super, ačiū. Šiandien tokia įdomi tema. Tuo aš sekundę čia padarysiu viską, ką reikia, kol jūs jungiatės. Kaip jūsų pirmadienis? Ar darbingas, ar gerai praėjo, ar sunkus, ar sudėtingas, ar toks, koks jūs norėtumėt, kad jisai būtų? Ar valdo savo gyvenimą? Galit trumpai parašyti, kaip jums sekasi. Sveiki, sveiki visi. Taip. Sveiki, smagu jūs čia matyti. Aš tikiuosi, kad Jevgenijus geriau negu serialas, nors galbūt tų serialų nereikia taip jau varyti čia dievai medį, gal yra iš tikrųjų gerų, bet tikiuosi, mes taip prasmingiau tą laiką leidžiam čia, stengiamės suprasti vienas kitą ir, žinokit, galvoju apie ką kalbėti, nu, toks ne taip apie ką kalbėti, bet ir jau 10 minučių prieš laidai, galvoju, bet jeigu mane mokintų mokykloje santykių, nu būtų vat pamokos santykių. Santykių, kad būtų. Ir būtų finansų. Tai yra finansų, tai yra pinigų, kaip elgtis, kaip uždirbti, kas tai yra. Nes iš esmės mūsų pasaulis labai materialus. Labai. Dabar ypatingai jis skatina tą vartojimą. Ir nu, tik tai viskas susisieja, tai yra santykiai. Santykiai tai yra, kaip tu moki bendrauti, komunikuoti, sutarti ir taip toliau. Santykiai su savimi, santykiai su kitais žmonėmis ir taip toliau. Ir pinigai, nu vėlgi, nu, tai jeigu tu turi jį, suteikia tau laisvę. Nesuteikia tau sveikatos, dar kažko, tai bet suteikia laisvę rinktis. Nu, daugelis labai malonių dalykų, nu ir nemalonių, aišku, bet suteikia kažkokias tai laisvės šiame pasaulyje. Taip, gerai. Kristina parašė, manau, kad paskola nauda, jeigu investuojama, kad būtų graža. Ok, mes pakalbėsim šiek tiek apie tą paskolą, kol jūs jungitės. Jau mano dienos ilgėja, o nuotaikos geresnės. Taigi, turiu jums ir dovanų šiandien. Padovanosiu mokymus apie finansus. 4 valandos mokymų. Tokių kaip finansinė ištikimybė poroje, toks labai gerai, bet iš tikrųjų, kaip bendrauti, kaip spręsti tai, kaip turėtų būti, sakykime, iš tos pozicijos, kaip tvarkyti finansus poroje, vaikų finansinis ugdymas ir ko vaikystė, aišku, nepasakė mums tėvai apie pinigus ir kas iš tikrųjų dabar mums jau. Taip, o čia man komanda rašo, puiku, ką manote jūs apie paskolos ėmimą, parašykite savo nuomonę, iš tikrųjų tai įdomu. Mokymus, 4 valandų mokymus, kurie vadinasi finansinės jų šeimos gerovė, gaus visi, kas daugiausia laikų, share, tai yra pasidalinimų ir parodys tą aktyvumą. Faktas, kad viską reikia užsidirbti, nieko čia nebūna nemokymai, viską reikia užsidirbti. Todėl, tarp kitko, irgi mane pakvietė kalbėti vėl čia konferencijų tokio ir man davė tik valandą. Ir sudėtinga man mokinti žmonės arba kažką pasakyti, aš labai nemėgstu tokios to, sakykime, o, jėga, fainai, kažkaip linksmai, aš noriu kažkaip pertyti kažkokius instrumentus. Ir mano trumpiausi mokymai iš esmės 3 mėnesiai, tokie kaip mokymai. Ir aš galvoju, kas yra va čia, 4 valandos, 9 valandos, o tokie. Be abejo, ten yra rinkiniai iš teisingos sekos sudėliotų, sustatytų tų video. O, ačiū, kažkas laikina, super, mes tą viską pamatysim. Gausit dovanų, dalinkitės, postinkit, gausit mokymų. Mokymų vertė be nuolaidos, man atrodo, 60 eurų, kaip aš prisimenu. Jo, 69 eurai be nuolaidos. Kas nenorės, galės, o nelaimės, galės įsigyti. Padarysim jums 50% nuolaidą tiem, kas čia aktyvus. Vis tik tai reikia daugiau, negu tikitės, ne? Ir galvoju, kas čia, ar tai mokymai, ar tai, nu, aš stengiuosi, kad irgi jums klausimas, ne, įsigyti tos trumpus valandą, dvi, gal jūs svajojate apie tą praeitį mano, vat, pavyzdžiui, versas ABC kurso, tai yra 4 mėnesių mokymai, arba iš mokyklos, tai yra 3 mėnesių mokymai, arba dabar kūrimo mano santykių, santykiai plačiai,
Tai yra viskas, kas susiję, ne tik moteris, vyras. 2 mėnesių mokymai, jūs norite tokio galingo. Ir aš galvojau, kas tai yra, va tie tokie, kur valanda, 2, 3. Ir supratau, kad tai, žinot kaip, čia tokie nu kaip čia pasakyti, aš nežinau. Žinot kaip yra, pavyzdžiui, labai man toks atėjo vaizdas geras. Tarkim, tu tokie tikri mokymai, tai suteik jums kaip automobilį. Arba namą. Nu, sakykime, maksimaliai. Jau, automobilis, ten yra kondicionierius, ten, nežinau, automatinė pavarų dėžė, šildo, šaldo, visokių daug privalumų. Tai va tie mokymai, kur tai irgi, sakykime, judėjimo transporto priemonė, bet tai yra dviratis, tai yra mopedas, tai yra motociklas, tai yra netoks geras automobilis, tai yra, nu, sakykime, tai. Tai neblogai, tai irgi instrumentas nuėti į tikslą, bet jis nėra toks pilnas. Ir sakykime, smagu suprasti irgi tai, kad kaip namas, ne, pavyzdžiui, namas smagu, viskas, ten yra ir sklypas, ir daržas, nu, kam ko reikia, ir didelis garažas, ten ir gal pirtys, ir taip toliau. Tai yra viskas. Mokymai, jeigu taip žiūrėt dalimis, tai yra galbūt koks sodo namelis, ne, palapinė, tai yra irgi tai suteikia jums kažką pastogę, bet dalinai. Ir taip aš jau nusiraminau, nes aš taip sakydavau iš visko, kad tokių nu, mažų mokymų nedarysiu. Tai va todėl paskui supratau, kad vis tik tai jie neša naudą, jūs ten galite gauti tikrai daug naudingų instrumentų ir galbūt truputuką, gal 2 valandos, gal 2 instrumentus, gal 3 ar 4, tai galbūt nebus, net nebus toks kaip 3 mėnesių ar ten 6 mėnesių mokymai, bet irgi instrumentas, irgi į tikslą atvažiuosit, nesgi svarbu pasiekti tikslą, sakykime, ne, išmokti kažką, suprasti, sutvarkyti, pagerinti savo gyvenimą, nu tai koks skirtumas, kai mes davažiuosime į kito tikslą, tai dviratis ar tai mopedas, nu, su automobiliu, aišku, komfortiška. Taigi, todėl nusiraminau ir toliau tai darau. Okay. Jo, matau, kad mano komanda skatina jūs pasisakyti. Pasakysiu, kodėl tai daro. Tam, kad, matot, aš esu skaidrus atviras. Ir jūs galite ir kritikuoti, ir rašyti, ir žiūrėti klausimus. Ir aš sėdėsiu galvos. Ir jeigu aš kažko nesuprasiu, aš sakysiu, aš nežinau. Aš tiesiog skaidrus. Aš nebijau klausimų jūsų, nebijau nepatogių klausimų ir taip toliau. Aišku, susijusiu su tema. Nekoks mano svoris, nes tai, niekam nepadės, niekam neįdomu čia. Tai todėl mano komanda visą skatina bendrau komunikuoti, kas, aišku, turbūt yra daugam neįprasta, nes ateina, pavyzdžiui, mokymus ar taip pačiu konferenciju, būna, sako, nu, taigi mes atėjom pas tave, tu mums čia papasakok ir mes ten, nes nepripratė, nes žmonės dažniausiai neleidžia, mokytojai ar lektoriai neleidžia užduoti klausimų, nes, nu, jeigu nežinus atsakymo, tai jau nebus guru, nu, tai silpnybės požymis. Okay. Gerai, aš kol kas tokiu kažkokiu Mindaugu ačiū, taip, aš smagu, kad vyksta laida, taip aš tikiu, kad tai yra smagu, džiaugiuosi, kad jums patinka. Tikiuosi, jums tai neša naudą, tikiuosi, jūs tai nežiūrite, kaip, pasėdėsiu. Nors manau, kad tas ir pasėdėsiu, vis tiek lašas po lašo, jūsų pasąmonė ateina teisingos žinios, kurie mane daro vis didesnių, sakysim, laimingesnių, taip toliau veda ten, kur aš noriu nueiti. Daugybė žmonių, kurie pas mane mokinasi, irgi taip pat. Todėl tikiuosi, kad ir jums po truputuką. Taigi, dar kartą labas visiems ir važiuojam. Banko paskola, nauda ar žala. Nu, pirmiausia, aš labai labai išsamiai pasakau taip, kad žmonės taip išlaisvėja. Žiūrėkite, pirmas dalykas, mes kai einame kažką prašyti, ypatingai tai yra į banką, net ir ten Unija ar dar kažkur, tai reikia suprasti, kad niekas nedaro mums jokios paslaugos. Parandat? Tai mums privertė jaustis visada skolingais. Visada. Patriotai, skolingas tėvynės, skolingas tėvams, skolingas mokytoja, mokyklai, ten, nežinau, visur mes skolingi. Ir net va, ta senoji karta, dabar be abejo, ta jaunesnė, jinai tokie atviresnė pasaulyje, jinai mato, kad jinai asmenybė, jinai žmogus. Bet o galima, o gal, o kaip. Ir visur va tas yra. Ir dar išlykęs. Tai va čia tas pats dar išlykęs ir bankiniai sistemai. Tu ateini ir tau atrodo, kad tau daro paslaugą. Tau niekas nedaro paslaugos, draugai. Jie uždirba iš to pinigus. Ir patikėkite, tai niekada nežiūri, niekada neleisk, kad neuždirbti. Jie visada turi būti pliusę, sakykime, turi gauti pelną. Ir
Nu, kitaip jie bankrutuotų, jų toks tikslas. Mes turim aiškiai tai suvokti. Ir kai jūs einat imti, nesijauskite, kad jums čia buvo geri, malonus, taip toliau. Nors galbūt tai sugebama įteikti, jo, įtikinti, kad čia taip ir taip. Reikia būti drąsiu. Aš pats turėjau prieš kiek čia metų, kada buvo čia ta krizė, 8 kokie metai, gal, nu, tai va, nu, gal šiek tiek seniau, gal 7, nežinau, buvo tokia krizė. Irgi taip pat turėjau namą, praėjau tą patirtį, turėjau namą, bet ten tokia situacija buvo keista, namas leasingu, nu, kreditas, remonto jame nėra, reikia daryti remontą, tuo pačiu aš nuomoju būtą, gyvenu būte, ir toks paskui tik tai kažkaip aš taip matyti, kaip mes tu noro turim ego tą, arba klausom kitų, kad reikia, pasiduodam įtakai, mes padarom va tokias klaidas, nors paskui kažkokiu momentu aš atsipeikiu ir galvoju, kam, aš nuomoju būtą, moku už namą, kuriame negyvenu ir dar jį remontuoju ir kur aš einu. Ir buvo situacija, kad įvyko krizė ir vietoj ten tais laikais, man atrodo, buvo 6% metinių, pakilo ten iki 12%. Reikėjo mokėti ten, man atrodo, beveik 2 gubai, paimu, nuo krizė visur, ne, ir taip toliau. Ir žinokit, aš labai dėkingas tą situaciją, aš išmokau kalbėti su bankais. Aišku, nebuvo kur dėtis. Bet aš supratau, kaip mes savęs nedavertinam. Aš taip išmokinau bankininkus visus, ir tai man skambinėjo vadovai, kaip čia ką, aš sakau paprastai, jeigu norit, pasiimkite namą, jums tai neapsimoka, nes jūs gausit visus papeikimus, taip toliau, arba kentėkit, kad aš sudirbsiu pinigus, neskaminkit man, ne kas savaitė, ne kas mėnesį, aš nekelsiu telefoną. Aš išvažiuosiu į Australiją ir galėsit ieškoti širtysis 3 metus, kabės tas namas, kol jis parduosi, taip toliau. Jums nėra iš to naudos. Kentėkit su kadendantys. Neskaminkit man po 2 mėnesių pavėlavimo mokėti. Net neskaminkit. Ir aš visus tai pastrojindavau, nes aš teisus. Ir aš sakydavau įvairius tokių, nes ten pastovė tai vienas žmogus. Tai paskui pasikeičia kitas atėjo, to aš sutvarkysiu šitą skolininką. Ir man ten pastovė teko bendrausiu, tai kažkoks vadovas filialo. Aš sakau, kas tu moka atlyginimą? Mes, jeigu niekas iš jūsų neims pinigų, niekas neneš jums pinigus, jūs neturėsit darbo. Tai tu turit mano pusėje būti. Mano pusėje. Taip pat liečia daktarai, taip pat liečia policininkai. Jeigu jūs savo policininkai atsipradėjom jums aiškinti, nu tai ką, čia lakstom ar... Su kuo tu šneki? Tu šneki su savo vadovu, bosu. Tu iš mano mokesčių gauni atlyginimą. Rūpinkis manimi, pergyvink už mane. Žiūrėk, ar man viskas gerai, o ne rodik valdžią. Nu, čia vėl yra psichologiniai dalykai, kas ir kur eina, kodėl eina į politiką, kodėl eina į ten, kur gali gauti valdžią, čia jau kiti dalykai. Ir pirmas dalykas, jūs turite aiškiai išsivalyti protą, kad jūs nieko niekam neskolingi. Nu, aš nesakau, kad jūs pasiskolinai pinigus dabar neskolingi, bet turime, kad viskas tai yra dėl naudos. Jums yra akivaizdi nauda, jiems akivaizdi nauda. Niekas neturi teisėms jūs ten važiuoti ant sąžinės, ar ten dar kažką pasakot, va čia jūs gazdinti. Taip suformuota, taip padaryta, tam, kad jaustumis ir čia dar. Moki jiems procentus, delspinigius. Aš jau sakiau vienu laidoj. Kažkurioje, kad sako, kodėl yra nebaudžiamų, kodėl jūs visi išgarantuotas. Aš už bet kokią pražangą aš susimoku. Už bet kokį pavėlavimą aš moku delspinigius. Ir taip toliau. Bet yra tokių nebaudžiamų, kur jiems viskas galima. Ir gali pakelt procentus, vilborą ir taip toliau. Ir gali visokių tokių dalykų ir tarp kitko. Dabar nežinau kaip yra, bet anksčiau būdavo, kad eilutė tokia, kuri bet kuris bankas gali sužlugdyti visą ekonomiką. Bet kuria. Būdavo parašyta eilutė, kad bankas pasilieka savo teisę, ten tarkim 2 savaitės, mėnesį prieš tai pranešus jums, paprašyti grąžinti jums visą paskolą. Nu, aš jau nepasakysiu tokio turbūt nieko naujo, kad reikia skaityti, kas parašyta. Ne taip ir lūčių. Eilutės reikia skaityti. Ką aš čia tarp eilučių? Skaityti, kas parašyta sutartyje. Taigi čia yra tokie paprasti, tokie apčiopimi materialus, tokie, ne, tokie logiški, tokie sprendimai. Toliau, faktas. Kaip žmonės uždirba pinigus? Kaip manote, kaip milijonieriai tampa milijardieriais? Kaip manote, jie kas spausdina tos pinigus? Ar jie iš kažkur tai pavogė? Ne. Jie ima pinigus, kur galima paimti juos pigiau, o iš jų uždirba daugiau. Tarkim, jūs paimat pinigus 5%, nu, kad mokėti tarkim metinį, ja, kaip pavyzdys. Bet uždirbat iš tų pinigų 15.
sakykime, ten grino pelno. Vat tada reikia įimti pinigus. Todėl aš mane, kai klausia, vat verslų, skolinis ir taliau, tai labai subtilu, reikia žiūrėti, kas tai yra, kas tai yra. Ir pirmiausia, iškoti patarimo pas tą, kas profas, kuri turėjo daugybę verslų, turėjo pirkimų, pardavimų, nežinau, bankruotų ir taip toliau. Nu, nesvarbu, bet turi patirties ir dar toliau jis eina. O ne pasako, kaip čia negalima padaryti Lietuvoje verslą ir taip toliau. Nu, ką mokintis iš nevykelių, kuriem nepavyko? Aš nesuprantu, kodėl žmonės mokinasi. Tai reikia pas vykelį, pas tą, kam pavyko, nebūtinai jis turėjo patirti nesėkmių, kad suprastai. Bet įmanomas dalykas. Bet kad jis daro toliau, jam gaunasi, nu, sakykime, pasiekminga, jis dar klausimas, ar jis moka mokinti. Ar jis moka kurti algoritmus, kurie tinka mūsų psichikai, mūsų mentalitetui. Todėl su sutartym, ne, su tais visais jūs turite irgi dirbti. Nes čia irgi toks dalykas, kad nu, labai svarbus mūsų psichikai, nes mes nu, einam kaip į kalties kažkoks. Tai mes džiaugiamės, kad mums davė paskolą, mes čia vos nešokinėjam, nors šokinė turėtų bankas. Ne mes. Nu šiaip. Nes mes, jeigu įmam, pavyzdžiui, būtų ar kam, mes iš to neuždirbam, mes tik tai turim tą, ką norim. Bankas iš to uždirba. Nu, reikia taip suprasti. Jeigu verslui paskolą grįžtų, mane klausia, imti, neimti. Aš sakau, kad blogas esi verslininkas, jeigu tau reikia paskolos. Sukis kaip išmanai. Ieškok investuotojų, ieškok akcininkų, ieškok partnerių. Tai yra blogai. Kodėl? Pasakysiu. Nu, aš kalbu apie idealias sąlygas. Būna įvairiai. Verslo paskolą reikim tada, kada pas tave verslas jau vyksta. Kai jis eina, tu gali pamatuoti naudą ir gražą. Tai yra, tu supranti, kad tarkim, tu dabar turi apyvartinių 10 tūkstančių ten eurų ir uždirbi jų 1000. Tai yra galimybė nemaža, kad jeigu tu pasiskolinsi 40, tai pas tave bus apyvartinių, tarkim, 50 tūkstančių ir turi žiūrėsi 5. Iš tų 5, tu galbūt sumokėsi 2000%. Nu, suprant, palūkanų procentų, kaip tik norit vadinkit, jo. Ir tau liks 2000, puiku. Bet kai jūs įmat paskalą įsivaizduojamą versų, paskaičiavimą tik tai čia, ar tik įsivaizduojamą, kaip mes čia viską. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad labai blogai, kai duoda dar ypač paskolas, iš tikrųjų, o tokias, kad ten gali negražinti, ten duoda pabandyti toliau, tai yra, turiu, kad pasaulis jis yra realus, jums antros galimybės neduoda. Jeigu jūs partrenkia automobilis, nėra antros galimybės, jūs neturite antro gyvenimo. Jeigu kažkas įvyko, jūs ten, nežinau, susilaužė stuburą ir taip toliau, nedaug dieve, ne? Nėra antros galimybės. A, gerai, galit mane gražyti savaitę prieš, aš pasikeisiu. Taip, aišku, tu gali kurti vėl ir vėl ir vėl. Bet vienas dalykas, kai tavo paskolina ir čia verslumui skatinti, ir tu visiškai ne taip ilgėsi, jeigu tai būtų tavo pinigai, arba tai būtų, nu, pakankamai rimta ir griežtom sąlygom paskola. Tu būsi daug atsargesnis. Todėl, ar neimti? Aišku, idealu, kad niekas neturėtų. Paskolų netarkim, uždirba ir taip toliau. Dabar, dėl ko mes imam? Nu, yra daug, labai, labai daug dalykų. Tai yra gopšumas be abejo. Labai didelis žmogus gopšumas, jis nori čia ir dabar, jis negali palaukti, pataupyti. Nemokino šitų dalykų niekas, kad investicija, kad graža, kad keičiasi ekonominiai visi rodikliai, kad yra cikliškumas, tai yra, nu, norim čia ir dabar. Toliau, pažiūrėkite 80% paskolų, kom užduodama. Tom, kom žmogui nereikia, tai nėra būtinybė, telefonai, televizoriai, ten kažkokios tai naujos, ten naujausios technikos, ne televizorius jau per mažas, jis ten neturi Wi-Fi, jis neturi ten, nežinau, USB ir taip toliau, telefonas jau ten pastaviausia, ir taip turi automobilį, kiti sugeba imti kailinę, dar visokiam dalykam. Tai yra tas, kas nėra pirmos būtinybės, tai yra absurdas. Kodėl? Nes mūsų marketingistai nuo 65 metų maždaug, nuo 60-ojo dešimtmečio, mus išmokino vartoti. Ir mes o to vartojimu skatinam ekonomiką, skatinam, tai yra iš nieko. Mes perkam nemadingai, vėl spalvos keičiasi, mados keičiasi, kas met mes sukamės kaip vyraitį. Kas blogai tame, kad mes dirbam, kad tai turėti. Mes neilsimės, mes nedarom, ką norim, mes negyvendinam svajonės, jo, mes nekeliaujam, mes dirbam. Va čia paskola tam panašta. Taip, galim paimti ten du automobilius į kreditą, jo, leasingų, paimti namą, kelionės kreditą irgi kreditą,
Bet įsivaizduokite, kaip tokiems žmonėms baisu netekti savo darbo vietos. Tai jie tada nieko neturės. Bet jeigu nieko neturi, jie tik tai to naudojasi. Bet principinis dalykas dabar, kai kas tai yra, ką dabar daryti. Aš irgi pasakysiu tokį, nu, yra labai daug tokių dalykų, kurie iš tikrųjų padeda. Ir aš čia minusus sakau, kad nu, žmogus gyvena nuolatiniai baimiai, pas jį reikia viską mokėti, nuolatiniai baimiai. Ir kas, tai nėra problema, jeigu tu gyveni, nu, sakykime, ten uždirbi 1000, susimoki ten leasingam 200, nu ir tu, nu, ok. Tai nėra galbūt taip skaudu, ar ten uždirbi 10 tūkstančių, sumoki 1,5, nu kaip pavyzdys, tai nėra skaudu. Aš paskui duosiu jums instrumentą, metodą, kaip jūs suprasite, kas jūs, nu, jums priklauso, turi būti jūs, o kas ne, kaip aš tai matuoju. Todėl čia yra toks, nu, labai subtilus dalykas. Be abejo, žmogus pasiduoda emocijai, marketingui, va čia dabar bus, viskas bus gerai, ekonomika auga, atlyginimą gaunu, tai kodėl aš sumokėsiu už tą namą, tai moku už nuomą, tai tiek pat mokėsiu už namą ir taip toliau. Matot, nuoma, kurią jūs mokat, jinai yra pagal rinkos kainą. Ir jeigu bus krizė, jinai adekvačiai kris, o ne aus. Mažės darbų, mažės atlyginimas, bet mažės ir nuoma. Nu, logiškai, viskas pyks. Jį kreditas jūsų nepyks, brangs. Kaip bankai galvojat, ja, susikrovė tokius turtus, jie galvoja, dėl ko tai jie faini ar geri, jie moka manipuliuoti rinką. Jie moka manipuliuoti, kaip ir akcijų biržos, kaip ir dabar kriptovaliutas atsiradus, tai yra, nėra pasavim jokio pagrindo, bet yra galimybė iš gapšumo, nu ir kažkas, kas aišku, ir pats gapšus galbūt užsidirės, bet iš esmės tai yra žaidimas. Ir todėl reikia mąstyti apie tai, kas bus, jeigu nebus darbo, kokius saugiklius aš susikūriu. Tai yra, ką aš darysiu. Ar aš turiu atsidėjęs taip, kad 2 metai mokėti, pavyzdžiui, tą paskolą. Plus, aš daviau psichologinę būseną kokią. Niekas jūsų iš namų neišvarys, nebent jūs ten 3 metus nemokėsite. Bankas nesuinteresuotas, jis geriau iš jūsų dėlis pingitulių. Jam nėra, jis uždirba. Taip, jeigu jūs pataikysite tą tokį unikalų momentą, kada bankai susirenka nekilnojimą. Jūs žinote, pavyzdžiui, kad Didžiojoje Britanijoje negali nusipirti žemės, pavyzdžiui, žemė priklauso karalieniai, negali nupirti namą, perki žemę, neperki. Ir bet kada gali sakyti, atiduok žemę. Bet aišku, to nedaro, bet tai jeigu ką, ir daug yra tokių dalykų. Todėl reikia čia šitus dalykus savo labai stipriai pasverti. Kas man patinka su nuomu ir su leasingu ir su kreditais, pasakysiu pliusą. Aš matau jūsų klausimus, draugai, atsakysiu, bet noriu tiem užbaigti. Žiūrėkite, aš kadangi treneris ir savigdos treneris, transformacijos ir taip toliau, ir žinau, kaip aš viską, ką kalbu, ne dabar. Mano mokymai pagrįsti to, kad kaip jūs galėtumėt progresuoti. Arba kaip įgauti instrumentus, kad jūs galėtumėt spręsti savo problemas. Ir trečias dalykas tai yra, kaip pakeis save, kad aš teisingai reaguočiau į įvykius. Teisingai tai yra man gerai linkme, kad jie klausytųsi. Man pasiūlo kažką jums ir jūs sakot, ne. Nu, vat kaip tai išmokti? Arba taip. Sakot, geriau būčiau nesutikęs, ne? Arba, oi, kokį praleidau šansą. Va čia ir yra reakcija. Aš to mokinu. Taigi, kas yra gerai su kreditais, su leasingais automobiliu, su nuoma? Žmogus yra toksai. Jisai gyvena moduliuose. Modulis, aplinka, paprasčiau, formuoja asmenybę. Ir tu sako, viskas kyla iš vaikystės arba iš praeities arba iš šeimos. Kalbama tiesiog nekonkrečiai, kad tai formuoja aplinka. Reiškia, keisdami aplinką, mes galim save suformuoti, transformuoti į tokią asmenybę, kurią, nu, mes, sakykime, norėtume būti. Tarkim, man pasiūlo unikalius projektus ir aš bijau dabar visus jos. Ne, gal man nepavyks, aš nevykėlis. Kodėl? Nes mano aplinka tokia buvo. Jis sakė, to nepavyks, ten tu čia nesisvajok, nesisvaik, nesąmonė, jeigu būtų lengva, visi padarytų. Jūs girdėjot visi, o čia garantuotas, 110% visi tai girdėjot. O kaip pavyzdys, tai reiškia tokia aplinka. Negi žmogus gyvendamas ten miške ir taip, nežinau, su gyvūnais, jis formuos tą aplinką, urks, bėgios 4. Nu, mes tokie. Reiškia, jeigu aš perkeliu savo kitą aplinką, kur sako, tau pavyks, tik tai adekvačiai skaičiuok, žiūrėk, analizuok, mokinkis, tu gali viską nueiti, ašgi pasikeisiu. Aš pradėsiu reaguoti į įvykius, į pasiūlymus, nu, į problemas, taip kaip reaguoja ta mano aplinka. Dabar, logika.
Jeigu aš gyvenu bomžetnikė, nu, kur nors ten, kur labai baisu, nikų, tarakonai, žiūrkės, taip toliau, baisu, mano aplika atitinkama. Ir jinai neformuos mane į turtų, siekime, gerą šeimą, taip toliau. Ne, smurtas, alkoholis, narkotikai, tai yra aplinka. Dabar, žmogus sako ką? Bet čia būkite atsargus, nes jaunimas labai mėgsta ten sugudrauti, prisirinkti viską, paskui nebepatempia. Bet aš pasakoju instrumentus, kaip jūs galite išaukti ir kom gali būti naudingi kredito leasingai. Bet jeigu jūs naudojate pagal paskirtį, pagal paskirtį. Reiškia, aš galiu, jeigu aš negaliu nusipirkti savo, pavyzdžiui, ten, gero būto už 2 kambarių, kuris kainuoja, ten, nu, aš apie Vilnių kalbėsiu, ten 300 tūkstančių eurų, aš negaliu jo nusipirkti. Aš galiu nusipirkti, pavyzdžiui, tik už 50. Jeigu aš nusipirksiu 50, tai mano lygmuo ir tai yra mano aplinka. Bet jeigu aš noriu ten gyventi, jeigu noriu, daug kas nenori. Noriu gyventi ten, tai man reikia ką daryti? Man reikia atsidurti toje aplinkoje. Ir dabar čia padeda nuoma. Ir aš galiu tą būtą išsinuomuoti, kuris kainuoja 300, kur yra tam tikro aplinkoje, kur yra tam tikrai žmonės, nusileidė į pažyminį parkingą, ten Porsche, Ferrari, ten ir taip toliau. Ta aplinka, jinai to parodo, kad tai realu, kad yra tokie patys žmonės kaip tu, neprotingesni, negražesni, jie tokie patys, ir jie tai turi, kitaip masto, kitaip bendrauja, keliauja, dirba, sprendžia problemas. Ir kai tu atsiduri to aplinkoje, tu persusunki tą aplinką, persusunki tom idėjom, jeigu tu komunikuoji, bendrauji, bet tave tai veikia. Kas pasidaro su tavo pasąmoniu, su tavo psichika, su tavo vidiniais instrumentais, trigeriais, standartais, jie pasikeičia. Tu pradedi galvoti, tikėti, matyti, įsitikinti, kad tu irgi gali tai. Ir tau jau nebūna priešprieša, kai pasako, padaryk verslą, ką čia verslą negali. O kodėl ne, žiūrėk, visi kaimynai turi, visi sūkia. Ir tu padedi taip su tą aplinką. Štai kodėl nuoma yra puiku. Taip pat, pavyzdžiui, niekada negyvenot namę, svajojat. O gal svajonį jūs nenorit, išsinuomojat namą, pabandot. Jo? Pagyvena 2 metus, sakot, nu nenori sniegą valyti, žolę pjauti, iki miesto toli, kaip pavyzdys, kai man geriau ten senamiesti, kaip pavyzdys. Pagaunat idėją, ne? Taip pat yra kreditas. Jeigu, aš duosiu paskui instrumentą, kaip jį nustatyti, nes tai yra nu, labai svarbu, labai svarbu. Taip pat kreditas, tarkim, jūs norite automobilio, kuris, nu, tarkim, ten, tam tikro lygio. Nu, įmų paprastai, nes visi žinot, kas yra automobilis, kas yra pinigai, kas yra namas. Apie laimę kažkokia tai sudėtinga kalbėti, nes nu, kas tai yra, kur jinai guli. Labai sunku paaiškinti. Manoma, bet paaiškinti galim, bet sunku. Todėl jūs sako, okei, aš nenoriu važinėti, tarkim, ten su Opeliu, nėra blogai Opelis mašina, bet tarkim su Opeliu, noriu važinėti su BMW. Nu, BMW čia, žinau, Lietuvai labai mėgsta, ten kažkas Mercedes'u, pavyzdžiui. Ir sako, nu man dabar taupyti jam 3 metus, jeigu aš galiu važinėti dabar jau, į 3 metus mokėti ir kaifuoti. Ir kas svarbiausia, sistemiškai, tai tu būsi tam Mercedes'o lygyje. Taip, tau laužys protą, tau bus brangus remontas, tau bus baisu, o dieve, dieve, čia mokėti reikia, viskas okei. Okay. Bet tu jau esi tam lygmeny. Ir neklausykit tų idiotų, kur, oi, pasipuiko, taip toliau. Jeigu žmogus suvokia, ką jis daro ir dėl ko, kad atsirasti tenai, jis naudoja tai kaip instrumentą, jis naudoja tai kaip priemonę save lavinti. Ir tegul tai skamba pasipuikuoti, o kodėl ne? Nes jeigu tu važiuoji su Mercedesu, visi galvoja, tau sekasi, siūlo tau kitokių, vienokius dalykus, sako, tai klausyko, gal mes čia kažką padarom, o kaip tu čia taip, tu gauni visiškai kitokį lygį. Nu pagalvokit, tu važiuoji su troleibus, apie ką su tam šneka, kaip blogai gyveni, atvažiuoji su Mercedesu, ką sako, o tau kaip sekasi puikiai, o čia žinai kaip, o gal kokiu pasiūlymu, gal turi darbą pas save. Tai skirtumas didžiulis, klausimas, kur norit jūs atsidurti. Jeigu jums gerai, viskas ok. Jokių problemų. Jokių problemų. Pardot? Taip pat ir būtas, taip pat ir namas. Taip pat visiškai. Irgi jūs galite taupyti jam 15 metų ir gyventi kažkur tai, nu, taip atsiprašant, bomžatnikė, ne? Aš kaip čia pasakyti, ne, kažkur tai. Ir iš esmės jūs nesutaupysite, nes ten, kur namas, yra kitas lygis. Ir negali, būdamas čia, iššokti tenai, užlipti. Todėl vienas iš būdų irgi pakiltų tą kietą lygį, paimti, sakykime, kreditą ir gyventi iškart ten. Bet jūs turite keis savę, va, kur yra paslaptys. Žmonės galvoja, va, aš gyvensiu ir bus, nu nebus. Reikia keisti savę, savo sampratą,
koks aš turiu čia būti, kad turėčiau puikų didelį verslą, kuris auktų. Puikiai šeima, kur aš suturiu puikiai su jais. Namą gražų, ne, ten pastovių pajamų, galbūt kažkokia ten finansinė tokia, nu, galim pasakyti, kažkokis garantijas, nesakykime, santopas, tai yra, koks žmogus turėčiau būti. Ne kūnų, įgūdžiais, instrumentais, sugebėjimais, energetika. Todėl čia, jeigu va taip naudoti, galima. Ir aš pats tai dariau, nors aš taip, nu, mašiną lyzingų niekada, ir aš prieš kokius 4 metus, aš va dabar perinu prie to, kaip nustatyti, kaip čia liečia viską, kaip ir įsigyti, ir pirkti, ir viską pasakysiu, bet noriu atsakyti į klausimus. Taip, ok, mačiau komentarų, jeigu bus klausimų. Nu, Mindaugas mokinusi pas mane, jis pagauna, jis labai taip teisingai parašė viską, tai galit paskaityti, aš sutinku. Taip, nu, vat, būtent čia galima imti, bet čia reikia nusuprasti, dėl ko aš tą darau ir taip, taip, būtinai. Ok. Taip, daugiausia pasidalinės transliacija šia gauna dovanų iš manęs 4 valandų mokymų. Man atrodo, 4, palaukiu, taip aš tik. 4 valandų mokymo. Apie finansus, pinigus. Taip. Donaldas klausė, ar verta imti paskolą būstų jaunai šeimai su vidutiniam pajamom ir likti priklausomam sistemai kelis dešimtmečius? Ar geriau su namojamu būstu, su galimybė judėti ir būti nepriklausomą sistemą? Nu, va čia klausimas, va aš atsakysiu Donatui, išduosiu tą metodą, kaip aš tą matau. Labai geras klausimas, bet žiūrėkite, čia ir yra esminis, nu, apie ką va šiandien laida. Sunku tai perteikti, čia žinot, reikia daug valandų kalbėti, atsakinėti jūsų klausimus gyvai, va, dėl ko aš mokymus tos testinius mėgstu. O, šaunuoliai, matau, kad dalinatės, jau 220 žmonių prisijungia, reiškia, jūs dalinatės, dalinkitės, kas daugiausia pasidalins, mano komanda patikrins, visi gausite, kas daug pasidalins, gaus 4 valandų mokymus, kurių vertė 70 eurų. 4 valandos, jo. Taigi, ar vertai būsto paskolų ir būti, nu, sakykime, jo sistemos dalimi, žiūrėkite, dabar čia yra toks dalykas. Vat atsakau tiesiai Donaldui ir visiems, kas galvoja imti. Aš, pavyzdžiui, žiūriu taip, ar aš atsidursiu, paimdamas tą būtą, nu, tarkim, jisai bus mano, jisai bus geresniam rajonės, bus didesnis, ir taip toliau, ir aš jausis gerai, emociškai bus gerai, jėga, tai bus kitas lygis man. Jeigu taip, tada nepergyvink, kad reikės mokėti 30 metų, nes aš nepažįstu nei vienas žmogaus, kuris mokėtų paskolą daugiau negu 10 metų, nes jeigu tu neužstringi, nes negali būti tokiu pačiu, tai arba tave tą paskolą sužlugdai, tu parduodi, ten eini minus ir lieki skolingas, arba tu keiti ir tu kas 5 ar 10 metų perini kitą lygį, kitą lygį, kitą lygį, nes tu jau atsiduri ant kito tokio evoliucijos savo kaip asmenybės, savo šeimos, ne, evoliucijos laiptuko. Ir tu, nupirdamas tą būtą, pragyveni 5 metus, tu gyveni kitam lygiai, pas tai kitokios idėjos, viskas kitaip. Patikėkit, aš tai konkrečiai analizuoju, čia ne šiaip išsigalvoju, aš pats tai darau su savo gyvenimu. Ir jūs matote, ant kiek, ką aš kalbu, ką aš pasakoju, darau, Monte Carlo, pasaulinis lygis, Amerika, startuoliai ir taip toliau. Tai yra, ten einu, nu gerai, aš ne viską pasakoju, aš mėgstu papasakoti po to, bet tai vyksta. Ir nors man prieš 3 metus tai atrodė nerealu, prieš 10 tai iš vis sakyčiau, tai yra neįmanoma, ne? Tai reiškia, nu, ta sistema veikia, jinai veikia visiems. Tai ne mano sistema, tai suvokimas, kaip vyksta su mumis. Todėl čia, jeigu va, toks lygmo įgyjauti, kad taip, aš ten būsiu, ten bus kiti žmonės, kitokias pažintys ir taip toliau, čia gerai, super, aš daryčiau bent jau. Kitas variantas, taip, jeigu tai tiesiog, ai, paimsim, paimus leidžia, tai gal geriau negu mokėti, nėra tos motyvacijos, tai geriau tada neimti. Dabar, kas yra tas nuomojamas būtas? Yra, kaip sakau, jeigu tas nuomojamas būtas yra daug geresnis, negu jūs galite įsigyti, tai geriau būkite tam nuomojamam būte. O čia Donaldo atsakinėjo tiesiai. Tai yra, būkite tam nuomojamam, nes ten yra pakankamai ilgis. Ir jūs susidirsit, tu pinigų nusipirksit. Aš pažįstu įvairių žmonių, kurie turi per kreditus, jie ten perka, sukasi, išsimoka, išsilygina ir viskas. Žinot, kitų žmonių, kurie iš principo nei vieno euro nebuvo paėmę, irgi užsidirbo.
Taip pat pažįstu, kas paėmė bankrutavo ir taip pat pažįstu, kurie sako, kad aš tik tai užgrinus ir irgi nieko neturiu. Todėl čia reikia pačių principų mokintis. Ok, Julia rašo. A, perskaitė mano knygą, jo, super. Rekomenduoju kitiems, taip, gerai. Artūras rašo, kad super logika. Nu, tiesiog gyvenimas mane tą išmokino. Aš sakau, aš dar kartą sakau, kad aš taip norėčiau, kad... Nu ką norėčiau, man tai teks jo turbūt jo mokinti, ne, aš jo mokinu, bet aš taip norėčiau, kad mane vaikystėje, mokykloje mokintų mane finansinės tos, ne, tokios finansai, kas yra pinigai, kaip elgtis, taip toliau ir santykio. Ko iš tikrųjų mums reikia tik dviejų dalykų. Elgtis su pinigais, nu tai aišku, plačiaja prasme, ir santykiai, irgi plačiaja prasme, ne namie sėdėti ten, prieš Dievą pasižadėjus, ar ten kažkur pasirašęs, sakyk, grabo, o tiesiog kaip supras žmonės, mylėti juos. Ir nu, mokėti ir bausti gerąją prasme, ir motyvuoti, tai yra vat, visų dalykų, svarbiausių dalykų nemokino. Taip, ačiū pasidalino čia apie iš mokyklą. Taip, 12 kovo startuoja mano superinis kursas, kur nepalieka abejingų ir jeigu jūs jį ateisite, jeigu šią savaitę pervesit bent avansą, jūs gaunat geriausios kainos garantiją, nes nuo kitus savaitės jinai kils. Kodėl gera kaina, nes šią savaitę, vat, šeštadienį bus iš mokyklos diena šventė, gimtadienis. Ketveri metai vat, kaip pačiam centrui, kaip pačiam tam pirmam kursui, vat, visam mokymui, visai sistemai, kurią sukūriau. Ir mažo to, kad tai kaina geriausia, 349 eurų, jūs dar gaunate mokymus apie finansų rinkinį, kurio trukmė 9 valandos, 40 minučių ir jų kaina 140. Tai čia nu, vietoj 500 eurų jūs sumoka tik 350. Naudokitės, komandai dėjo nuorodas. Taip. Vaida rašo, aš tikrai nesutinku, kad reikia imti paskolą mašinai. Tai, nu, okei. Ašgi kalbu kaip instrumentas. Čia neklausimas toks sutik, nesutik, patinka, nepatinka. Jūs sprendžiat viską patys. Bet aš tiesiog pasakau, kur tai gali atvesti. Ir va, dar nedabaigiu tarp kitko. Ir aš prieš kokius 4 metus ir kur turėjau pinigų. Mašinai. Ir tik, kiek aš turėjau, kiek aš neieškau automobilio, ne vienas mane, nu, sakykime, nesukėlė noro, tai motyvacijos, aš papasakosiu, kaip rinktis, ką įsigyti. Ir supratau, kad man reikia pasiskolinti, ten 3,5 gal aš tūkstančio pasiskolinu. Ir tada aš jau gavau tai, kas mane motyvavo, ko aš norėjau. Nu, ten, nežinau, ten, aš neprisimenu, ten, kažkas tokio. Tiesiog, vat toks. Aš pasakysiu, kodėl aš taip ilgiausiai ir čia 100% aš teisingai padariau. Nes aš taip greitai išėjau į kitokį lygį ir aš dažnai labai irgi viską mes darom dažniausiai. Iš paskutinių tai irgi gerai, bet čia reikia mokėti elgtis, reaguoti. Reikia suprasti, kodėl tu darai, o ne bijoti, skūsti, sverti, žaloti save ir griūti atgal. Štai yra esmė. Jūs galvojate verslus užlūdo dėl ko? Kad jų neįmano padaryti? Dėl to, kad jie elgiasi neteisingai, jie reaguoja neteisingai. Va štai tikrų problema, kodėl reikia mokymų ir žinių. Čia neklausimas sutinkinkė sutinkė, o kaip yra? Kaip yra gerai žmogui? Įvairiai, nu bet tai nepadeda. Kiekvienam savo tai nepadeda. Karma, o tai šis dar gerai, ne? Nu kaip? Kas bus, jeigu aš su tokio nuostatom, su savo tokiais vidiniais standartais, su savo tokio psichotipu, su savo tokiais tikslais pasiimsiu Ferrari? Bus blogai. O jeigu aš su tokiais standartais, bus super. Kurio Ferrari? Tai im kokį ten, Bugatti. Nu bet... Vat čia ir yra, aš vat stengiuosi tą perteikti, kad jūs išmoktumėt tų instrumentų. O ne, žinot, nu, sakyt, taip, jums paskolą. Ką reiškia? Taip. Nu, Ignas vat rašo, kad reikia būtinai apgalvoti viską. Nu, ir Ignai ar pavyko apgalvoti ir už 20 milijonų. Na, labai lengva pasakyti tai. Vat viskas turi apgalvoti, nu, aš sutinku. Bet parodykit man pirštų, kam pavyko, niekada nesuklysti. Niekada nebankrutuoti dideliam žmogui. Ten, kad jį neapgautų, neapvoktų, nepamestų pinigų. Nėra. Tai kaip, kad durni neapgalvoja, va todėl mes stengiamės galvoti. Jūs visi bandot galvoti, bet nepavyksta. Jeigu jūs neuždirbot milijonai mėnesį, jeigu man finansų pas mus laida šiandien, versas pinigai rezultatas, neuždirbot tai, ką jūs neapgalvojat, ką jūs galvojat, jūs stengiatės, jūs norit. Ne visi, bet nori, nėra milijonai mėnesį. Va čia ir yra. Todėl, vat, pavyzdžiui, Ignas sako, kad reikia rezervą turėti, saugiklių, puiku. Aš sakau, viską reikia turėti, bet dar ir to negana.
Tau irgi negana. Laura rašo, kad irgi knyga patiko. Knygos pavadinimas aš padariau tai. Galite rasti komandą, įdėkite nuorodą, kur knygą galima įsigyti. Aš padariau tai, taip. Julia, ačiū. Va, Eugenija rašo, kad knyga gera, iš mokykla dar geriau. Iš mokykla tai yra 3 mėnesių kursas, 24 pamokos. Ir man, žinokit, patinka, ir matyt ne veltui, taip pat vadinamės, kad savykdo civilizacijos centras. Mūsų gyvenime mes stovime, nu, sakykime, ant 3 banginių. Ir aš, aišku, ėjau prie to, kad sukurti pamatinius mokymus, būtent, kurie būtų jums, man, nes tai mano visiškai praktika, patirtys, išbandymai, ašaros ir kraujas ir visko gero ir blogo. Tai yra pirminis iš mokykla 3 mėnesių kursai. Kas tai yra? Tai yra pasaulio supratimas. Tu, sakykime, tos dvasingumo, dievo, emocinė branda, emocinis intelektas, viskas ten sudėta, kaip susitvarkyti su savimi ir suprasti koncepciją tokią, o pasaulį. Kažkas sakys, ko skirtumas, man reikia babkių. Sėkmės. Nebus, nes visi dėlis žmonės tai supranta. Ir aš buvau nustebęs, kada jau iš to supratimo, konteksto, aš mokėdavau užduoti klausimus, daryti multimilionieriam testus. Jis praeidavo taip, aš sakau, iš kur tu žinai? Kaip? Aš kūriau, jau prie to, tu supranti. Ir aš supratau, kad tai yra neišvengiama, mes turime tokiai stapti, jeigu mes norime būti laimingi, sveiki, ten gražus, turtingi ir realizuoti. Mes turime, mes negalim. Ne kaip jie, bet kaip mes patys, tik didesni. Po to sukūriau versas ABC. Kas tai yra? Pinigų suvokimas, verslo kaip tokio, ten aš kalbu viskas, su verslo liūdimais, su didelė veikla, kas ROAB'as, kas yra akcijos, kaip parduodamas akcijos, kaip kūrime hierarchiją versle. Tai yra visas, karjera, kaip motivuoti, kaip rinkti darbą, kaip išeiti iš darbo, taip toliau, taip toliau. Daugybė dalykų. 4 mėnesių kursai, 2 mėnesiai teorija, aš pasakoju, 2 mėnesius aš dirbu su jūsų verslais, darbais, su jūsų konceptu, su jūsų startuoliais, tai yra aš sakau, ką daryti, ir jūs išvengsite tūkstančių slaidų. Jeigu, aišku, darysite kažką, o ne nesvajosit. Ir dabar man trūko dar vieno labai svarbaus banginio. Tai yra santykiai. Bet santykiai ne vyras moteris, o ta plačiaja prasme. Santykiai su savimi, santykiai su pinigai, santykiai su mano veikla, su pasauliu, su ta vietove, kur aš gyvenu, su kitais žmonėmis, su priešinga lytimi. Viskas apie tai, vat man trūko to. Ir aš dabar tai kuriu ir jau yra padaryta ir šeštadienį pristatysiu. Visi iš mokykliečiai, pirmieji, aišku, tai sužinos. Kas metą aš naują kursą pristatau. Turiu idėją jau dar kitiems metams, ką aš norėsiu sukurti. Ir taip tie 3 banginiai laikomus. Jie laiko. Man to taip truko iš tikrųjų. Ir aš dėkingas jums visiems, kurie užduoda klausimus. Ir gyvenimui, kad man pavyksta tai perteikti taip, kad žmogus supranta ir gali valdyti savo gyvenimą. Nes nėra nieko malonesnio akiai, kai tu matai žmogų, kuris supranta, kas jis. Ko jis nori, aiškiai suvokia savo kelią, kur jis eina, prisijima 100% atsakomybę ir progresuoja. Nieko nėra malonio akiai. Kaip, vat, paimkit, kaip vaikas, ne, vat, švarus progresuoja, auga, išmoksta visokių dalykų, tai vat mes mirštam, paskui vaikas viduje miršta. Ir lieka tas kūnas, toks, kuris bando išgyventi. Tai vat, kai tas vaikas pabunda ir jisai priima viską, visą pasaulį atvirai, jis eina, progresuoja, daro, klysta, griūna, bet vis tiek jis eina. Ok. Taip, palauk, pažiūrim. Taip. Arūnas rašo, jo motivacija buvo mašina ir nesuklydo, pas mane gyvenime atsirado daug merginų. Gyvenimėlis, o, rašo. Taip, nu, iš esmės, va čia žinai, Rūnai, kas yra, aš labai tai gerai psichiškai paaiškinu, kartais žmonės nesupranta. Pasirodo, pas tai buvo tikslas ne mašina, o moteris. Ir tu daug greičiau tą mašiną gautum ir sidrytum, jeigu tu eitum link ten. Nu, gal pas tai ir buvo taip, ne, bet pavyzdžiui, a mes ant tiek savo tas vidaus nesuprantam, kad mums atrodo, kad mes norime mašinos, aš tikrųjų mes norime, nu, tarkim. Nu, dabar pasaulis toks su gera tačkė atvažiuoja, tai ten visos merginos žiūri, nežinau, gal jau pasikeitė kažkas, aš jau senas, bet iš esmės tikriausiai tas pats vyksta. Pranat, tai dėl ten rūbai, ar ten dar kažkas, nu, sakykime, jo, ta tokia tuštybė, čia ne tuštybė, čia realybė. Nu, manau, kad kiekviena moteris sutiks, kad geriau būti vyras ten su Porsche, negu su troleibusu. Dabar nekalbu apie tai geras, aš kalbu apie gerą vyrą, dabar, nu, identiškus,
su Porsche ir su troleibus. Tai va, todėl, Arūnai, gud, įdėk toliau. Kaip žinok, namą pasistatysi, žinok, bus ta vienintelė. Nereikės visų. Taip, okei. Okay. Karolis rašo, kaip tu būlėjote verslininkai, kuriems gyvenime reikėjo labai nedaug, gyveno paprastai. Pavyzdžiui, kie kuries. Nu, aš čia šitą tiemą aš kalbėjau, bet pirmas dalykas mes turime aiškiai suvokti. Aš kalbu iš savo patirties. Tai yra draugų, pažįstamų, ar turim žmonių, kurie yra žvaigždės, kurie daug pasiekia, tai yra sportikas, turi multimilioninės kompanijas, vat, pavyko susipažinti su 2,5 milijardo turinčių žmogumi ir taip toliau, taip toliau. Tai yra, nu, pasako šio tokius, kad jis jo draugas Bilas Geitsas. Nu, aš turiu tikslų, kad nueiti. Aš noriu, kad ar mano draugų būtų tokie žmonės. Aš noriu pasisemti patirties. Tai aš galiu kalbėti iš savo patirties. Aš nežinau, kie, gal jisai važinėjo su Lamborghini ir ten valgė ikrus kiekvieną rytą, bet mums triušiukams, kurie tiki žiniasklaidą, jis toks geras, jiems nieko nereikia, jis važinės troleibus. Man pasaulis tiek melagingas, kad aš, nu gal, o gal ne. Man tai nepadeda. Aš turiu, aišku, savo nuomonę apie tai, kad ne visiems to reikia. Bet jeigu jūs iki šiol ne IKEA kūrėjas, ne Zuckerbergas, ne Bilas Geitsas, tai gal jau laikas nustoti galvoti, kad galbūt aš toksai su troleibus ir bus pas mane 30 milijardų. Nebus. Laikas pripažinti, jeigu jums jau bent jau 20 metų, laikas pripažinti, kad jau laikas arti, daryti kažką. O tai, nu, man nepadeda tas pavyzdys, kad IKEA važinėjo su troleibusu ten ir vaikščio su suplyšusiu treningu. Man tai nepadeda, aš nieko negaliu savo tai pritaikyti. Man dabar ką daryti? Parduoti mašinas ir viską ir tada ką? Kas milijardų atsiras? O čia klausimas. Todėl geriau, nežinau, gal, pavyzdžiui, Karoliui kaip tokiam, tai padeda. Vat, pažiūrėjau, man ne. Man neaišku. O kai man neaišku, ką man to? Man aš noriu žiūrėti, kaip žmonės bendrauja, komunikuoja, kaip filtruoja aplinką. Vat, man taip pat. Ok. Geriau investuok į kriptovaliutas. Čia nežinau kam. Čia man ar kažkam. Nežinau. Kodėl ne? Jūsgi nežinot, ar aš neinvestavęs. Taip. Čia klausimas yra man idėjo nuo su troleibusų parkas, ja, gal irgi gerai. Taip, klausimų turime, okay. Atsakysiu klausimus, nes jūsų 300, tai yra smagu. Gerai, į ką geriau investuoti, nekilnojamą turtą, kriptovaliutas ar save? Kai man taip užduoda klausimą, aš visada sakau taip, jeigu tu nežinai, kur investuoti, tai investuok į save, kad suprastum. Ir va čia yra tokia didžiulė kvailystė, kur aš irgi gyvenau ir aš kalbu viską apie save. Ne apie jūs, ašgi nepažįstu jūs. Aš kalbu apie save, kad aš irgi galvodu, kad reikia surasti nišą, gerą produktą, teisingą partnerį, daug pinigų. O pasirodo, reikia investuoti pirmiausiai į save. Kai jūs investuojate į save, jums tampa aišku. Ir tada jūs būsite sėkmingi. Todėl pirmiausia investicija yra į save. Ir net ką aš pasakau išeinant, tarkim, ten būtas geram rajone, ta mobilis, nu, kaip pavyzdys, tai irgi investicija į save, nei kitus. Kodėl? Kad jausis kitaip, jausis gerai ir generuoti kitokio lygio idėjas. Suktis kitokiam žmonių rate, kurie kūrė, daro, eina, varo ir taip toliau. O ne kur sėdi, skundžiasi, su troleibusu važiuoja. Aš nežinau, ką ten galima, kokių idėjų gerų pagauti. Ar ten žmogil blogi žmonės? Ne. Bet aš tik kalbu statistiškai. Todėl pirmiausiai save, po to aš manau ir nekilnojama, ir kriptovaliutas, ir visur. Aš manau, reikia disifikuoti savo investicijas. Būtinai. Negalima laikyti visų kiaušinių vienam. Todėl faktas, kad patikė, kad aš darau viską. Aš darau viską. Viską, ką įmanoma, ir ką jūs žinot, ar nežinot. Taip, ar jau susidarė burbulas nekilnojamo turto Lietuvoje? Nu, pirmas dalykas, reikia suprast kas. Iš šiaip jis turėtų, aišku, cikliškai jau būti jau senai. Jis turėjo prasidėti kokiais jau 15 metais. Bet kadangi pumpuojami Lietuvą pinigai, Europos Sąjungos taip toliau, o pinigų tai žinote, kad jūs spausdint gali kiek norite papiriukų. Ir tai pumpuojama, daroma, pritraukiama investicijos, kažkas taip toliau, taip toliau. Ir visais būdais bando, nu, atitolinti tą krizę, bet jinai bus.
Būkit protingi, nepirkit dabar, pirkit per krizę. Arba jeigu perkat kažką taip, kad jeigu bus krizė, 2 gubai bus procentai didesni arba 3 gubai, jūs vis tiek turėsite pinigų pajamų mokėti ir tuo pačiu nekilnojamas turtas bent jau išsilaikys toj kainai. Nes supraskite, pasakysiu jums labai svarbų momentą. Nėra jokios krizės. Krizė tai yra, aš žinau, kad aš kartais galvoju, ar aš durnumo žmonės tavo rašo, ekspertai, specialistai, banko valdytojai rašo, ar jie durni, ar jie tiek veidmainiai. Nėra krizės. Krizė tai yra normali tų daiktų vertė. Tarkim, būtas kainuoja dabar 200 tūkstančių, per krizę 100. Tai vat 100 jo vertė ir yra, draugai. O 200 tai yra burbulas, tai reikia žiūrėti teisingai. Dabar pas mus yra burbulas. Nu, suprantat? Ne, normalu. Bet žmonės taip užpumpuojami į galvą užzombinimu, kad jiems atrodo, kad tai normalu ir ten krizė, ten ne krizė. Iš ko tai išmokau? Iš didžiųjų investuotojų. Jie perka, kada apačioj, parduoda, kada viršoj. Nugi logika. Tik tai tam būna tarpas 5-7 metai. O paprastas žmogus, jis nenori tiek laukti, jis nori va čia dabar. Ir todėl jis paprastas žmogus. Todėl reikia va šitą suprasti. Pirmas dalykas, burbulas. Atitolina, jis pumpuoja pinigus, sulaiko. Antras dalykas, dabar burbulas. Nebus krizės, bus normalu. Nu, paprasta. Nu, pasakyk, kad nelogiška. Kas nors. Taip. Taks, ok. Iš tokių lentelę. Nu, vat, pavyzdžiui, Max parašo, kad Max Vytautas kapitalizmas yra blogai. Nu, jeigu jūs skirsisit juodą baltą, jūs nematysite visų spalvų. Gyvenimas bus toksai, žinot, arba taip, tai jis labai bus skaudus. Aš buvau tam, buvau ant judoj pusėje, buvau baltoj pusėje, buvau dvasingume, buvau materialume, visur kančia, reikia suvokti visumą. Kapitalizme yra labai daug dalykų, tokių kaip, tu neturi lūbų realizuoti savo potencialą. Tau atviras visas pasaulis. Nu ką, jūs nuodat grįžti į darybų sąjungą, kai tu uždirbi 150 rublių ir viskas, ir gauni 2 kambarių būtą ir viskas, jūs norite taip gyventi? Nu, aš tai ne, nu gal kiti nori, tinginiai, gal nori, bet aš ne tinginys. Aš noriu, kad mano, aš galėčiau viską duoti savo šeimą. Aš noriu kartom ateities sukurti kažką, kad jie galėtų tame aukti, lavintis. Ir ne tik tai, aš galėtų Lietuvai palikimą duoti tokio, kaip aš galiu. Ir nieks nežino, kur aš ateisiu. Ką aš įkursiu, kokius centrus ir toliau, jeigu aš tai tęsiu dar 30 metų. Nu, aš gynė eilinis pedagogas ten kažkoks, kur sėdi ir čia kažkas parašė, kad valanda mano 500 eurų, taip, Gerardas kažkoks, bet tu nesugebėsi Gerardai užduoti tokio klausimą, kad tau būtų vertė mokėti tiek. Nėra tokių klausimų, nes yra pas netokia lentelė, visa žiniai, jo, tokie yra žmonės, kurie viską žino, bet nežino, kaip įspręsti savo situacijas. Tai, va, tai yra tie žmonės, kurių negalima liesti, negalima su jais nieko daryti. Jie gyvena ten, kur gyvena. Taigi, todėl, kino patarimų klausytis, sekantis klausimas, kino patarimų klausytis įmant paskolą. Tikrai ne to, kas suinteresuotas jos jums išdavimu. Nu, suprantat, kas kino pusė? Aš visada žodžiu klausimą tokį. Kam yra nauda, kad taip būtų? Nu, pavyzdžiui, krizė. Kam naudinga? Man? Ne. Jums? Ne. Kam? Tas, kas supirkinėja, kas uždirba trilionus. Nugi logiškai, dabar, kam naudinga, kad aš paimčiau paskolą? Nusakykime man, jo? Galima pasakyti balansas, aš apie tai kalbu, kapitalizmas vertė, paklausa, pasiūla, viskas ok, bet iš esmės, nu, negalit klausytis patarimų iš to, kas suinteresuotas išdavimu jums. Čia toksai, gerai, ačiū Pranui, Remigijui, Osvaldui, Vilijai ir dar 90 žmonių, kurie palaikino. Vilija Gerulienė, kokia pavardė, Gerulienė, ačiū jūs pasidalinimus, jūs laimėt mokymus, parašykit žinutę mus privačiai. Ugniui, Laurai, Valentinai, Editai, Angelikai ir dar 106 už pasidalinimus, ačiū, dar renkam nugalėtojų, bet jau Vilija laimėjo, tai parašykite mums, ok. Gerai, duosiu dabar, kaip aš naudojusi, čia va gerai rašo krizė ir žmonių galvose, taip, labai gerai, Vytautai, nu, aš bent taip pat manau. Taip.
Okay. Gerai, jūsų daug virš 300. Smagu, kad iš tikrųjų tiek žmonių, aš galvojau, bus, nu žinot, toks, vat irgi, nemoku mąstyti pozityviai, moku mąstyti realiai. Bet aš tuo pačiu išmokau, kad realybė keičiasi, draugai. Ir kiek žmonių dabar mokinasi, kiek labina. Taip, užeina va tokie, va, žmonės čia pasikeikia. Ką čia parašė? Mafijos kartėlis, tu kažkoks Martinas. tai mafija šiaip tarp kitko šeima, jeigu ką. Tai šeimos tikrai žmogus. Tikrai šeimos kartėlis. reikia suprasti, gilintis, ką kalbi. Kaip tik keiksmažodžiai, pavyzdžiui, reikia suprasti, kas tai yra. Bet kas man patinka, kad mes keičiam realybę. Kai aš pradėjau mokinti žmonės, kai žmonės pradėjo pas mane mokintis, gal taip teisingiau pasakyti. Taigi, pradeda mokintis, ja? O ne pradedi mokinti, tu mokinkis, ne, pradeda. Ir buvo tikrai toks pakankamai liūdnas vaizdas, bet dabar kas vyksta, mane labai džiugina. Nesakau, kad nu, viskas yra naudinga, visiems reikia, ir aš manau, kad mano mokymai irgi ne visiems. Todėl yra ta pinigų gražinimo garantija, trijų pamokų ir taip toliau. Iš mokyklą nepamirškit, kad 12 kovo prasideda. Bet iš esmės pasikeitė ir aš džiugiuosi. Reiškia, mes rasime atsakymus, mes rasime, kaip įgyvenyti savo svajonę, savo tikslus, rasime, jeigu nesustosim. Tarybų sąjungoje, manau, nebuvo galimybė. Va, todėl man kapitalizmas čia patinka ir patinka ta laisvė. Joje yra, aišku, daug dalykų, tas vartojamas, tas puikybė. Pažiūrėkite Instagramą. Nu, kaip man atsakys moteris, kam fotkinasi nuogos ir šiknos ir papos? Nu, tarkim, nu mistika, ne, jūs turbūt pačios nežino kam. Tiesiog. Nu, yra ezoteriniai dalykai, energijos gauti, nes negauna iš aplinkos, gauna ten priklausomybę ir... Ok, dabar duodu būdą, kaip aš darau. Norit dabar tokį metodą, kaip nustatyti, ar įsigyti, ar į paskolą ir taip toliau. Aš jums parodysiu labai paprastą dalyką, jis veikia 100%. Pastebėjote, kad jeigu jūs ėmėt bet kokį, pasiskolintot 100 ten eurų arba ten paskolą telefonui, kad po kurį laiko jūs tai kančia. Kodėl? Pasakysiu, kodėl. Viskas yra energetika. Nu, pasakyti, o kas yra kančia? Nu, kažkas sakys, mokėt kas mėnesį, palaukit, nu, bet jūs mokat vieną kartą, dirbat, kaip dirbot, bet jūs prisiminat arba tą televizorių, ai, kam aš pirko, arba tą mašiną išeinat. Pas jūs disbalansas emocinis, energetinis. Disbalansas. Kas tai yra? Jūs daugiau įdėmiai klausykit, tai išgelbės jūsų, nežinau, gyvenimus, jeigu jūs tai išsisamonysit. Jūs daugiau atiduodat, negu gaunat. Ir jums kančia, iš jūsų išeina energija, jinai dinksta ir negrįžta. Beje, šį metodą galima naudoti visur, jūs ir naudojat. Pasakykit man, kodėl jums patinka tam tikri žmonės? Kodėl? Ką, kūnas gražiasi? Nu ne, čia paskui protas įsijungia. Nu va, čia gražiai, ar ne, kodėl būtas? Automobilis, nes jūs gaunate energijos, jums patinka. Pažiūrėjote kitą, ne, nepatinka, negaunate energijos. Ir dabar įsivaizduokite, jūs įsigijat, pasiduodami impulsui, kažkam, euforijai, kažką tai, kas jums iš tikrųjų nepatinka ir neduoda energijos. Per brangus būtas, per brangus automobilis, per brangus iPhone'as, koks nors 15 ten, per brangus, nežinau, didelis televizorius, nu nežinau, bet ką. Jūs, prantat? Per brangu, tai yra jums energetiškai, tai yra per sunku našta. Ir jūs kentėsite visą laiką. Jūs bus blogai, jūs negausite to džiaugsmo taip toliau. Ir todėl taip galima matuoti. Aš darau tai visam gyvenime, visose spektruose taip. Ką tai reiškia? Aišku, aš nekalbu apie kreditus, ten jau pasiimti namų, bet pavyzdžiui, kaip aš matuoju, kada keis automobilį, kada keis būdą, kada keisti, nu žinau, aplinką, ofisą, jo, bet ką, kada? Kada aš negaunu emocijos, aš negaunu energijos. Pavyzdžiui, aš grįžtu į būtą, gerai, grįžtu, gerai, grįžtu, gerai, metai praeina, grįžtu. Nieko nepasikeitė, nesudužo stiklai, nesugriuvo lubos. Ne, nu, jau ne taip. O čia yra svarbiausia, nes mūsų tikslas būti laimingiams. Ta mes iškarlizuojam, progresuojam, nu, kartais kenčiu, kai paskui pasijaus gerai, bet principinis dalykas laimingas, ant tos stovi visas pasaulis, ant tos energijos. Ir todėl, jeigu jūs tai pradėsite stebėti ir per tai žiūrėti, ar jūs veža, ar neveža, ar jums balansas, pavyzdžiui, jūs galite išeiti ten ir pas jūs dabar padavanotų jums visiems po Ferrari. Ir garantuoju, 99% jaustųsi nelaimingi, nes, o dieve, aš išvažiuosiu, o kiek kainuoja padanga, o kiek kainuoja kūras, o jeigu pavoks, o jeigu brėž, jūs jaučiat, kad atrodo lyg tai kaip ir gavot, ir 99% parduos ir nusipirks savo lygio automobilį. Ir teisingai padarys.
O kodėl blogai? O kodėl? O kitam normaliai. Ferrari dar nelabai traukia. Pant, va čia yra. Bet žmogus nenori pripažinti tiesų faktų. Jis sako, ne, tai ką aš nevertas. Jis pradeda tarakoną išnipžinti. Tai ką aš nevertas, tai jau čia aš, ką aš jau dabar čia nevyk. Nereikia klausyti tarakono. Čia ne jūsų galvoja. Čia jums sakė tai pakeliui. Pakeliui taip sakė. Ir todėl, jeigu jūs pradėsite taip matoti, čia tik vienas iš instrumentų. Jūs pradėsite tai žiūrėti, ar jūs... Jūs ateinat, pažiūrėjau, būtą, renkatės nuomą ir tu žiūrit, jėga, fainai, žiūrit yra kaina. Nes kartais ant tos emocijos mes permokom, tai yra, mes į disbalansą. Vat kaip dėsniai, nebūna, balansas pusiausvyra. Ir pas jūs, ir bus kančia, ir neapgaukit savęs, bus kančia. Gerai, jeigu jūs dėka to paauksit, galimas variantas. Bet vis tik tai geriausia imti idealiai, tai kas tinka, ateina, sakot, wow, jėga, mokėti galiu, patinka, super, visio, imam. Todėl va čia kreditai, jie gali sužaloti. Nes jūs, jeigu neturite pinigų grinų, jo, neturite pinigų, įsigyti tai, jūs galite įsigyti kažką, kas per aukštai jums. Ir kadangi energijos neužteks, jūs atiduodat daugiau negu gaunat, turbūt skamba mistiškai, bet kas mane žiūri, turbūt supranta, kad tai yra, nu, taip yra. Jūs nepatemsit. Ir kai aš šitą supratau, man tapo daug lengviau gyventi. Kartais būna, kad aš nu, nenoriu to, nors logiškai, gerai, bet jaučiu, nu ne, man reik biškiai aukščiau. Kartais aš matau, kad nu, per aukštai. Ir tada tas derinimas jis skaudus. Jis būna skaudus. Bet tu gali susiderinti, jeigu tu žinai, kad tu progresuoji, tu augi, tu renkėsi tai kaip instrumentą, kai laiptuką tap didesnių, ir tu šiek tiek pakenti į pusmetį kažkur ir susibalansuoji ir tampa norma. Atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, darbą. Atinate naują darbovietį, nieko nesupranta, nieko nežino, stresas. Ne, toks sakykime, bet iš tikrųjų jūs atiduodate labai daug energijos, nieko negauna, bet paskui, kai pradeda gautis, jūs tapat savas, su visais susipažįstat, jau savo tas pareigas išmanat. Susibalansavo, tai jūs kaifuoti, ateinate darbą, jėga, super, dar paskui daugiau. Ir paskutinį laikį sakot, klausyko, aš jau vertas daugiau, negu šis darbas man gali duoti. Jūs išaugot. Darbas jis netapo blogas, jis toks pat, koks ir buvo. Suprantat? Tai vat šitas principas, jis yra bomba. Jis yra bomba, naudokite jį. Pagalnat idėją. O čia vienas iš instrumentų, bet aš jį naudoju iki šiol ir manau naudosiu, nu kaip jį nenaudoti, nu kaip kitaip. Taip yra, aišku, paskaičiuoti, skaičiuoti, negali būti tokio, nu kaip mažų vaikų, noriu. Jo, ateiti ten, namas milijoną kainuoja, noriu, man jis fainas, motyvuoja. Bet ar tu pajėgsi gražinti tiek? Vat kur yra antra pusė, kad tau duos daug, bet ar tu sugeneruosi atgal gal? Tarkim, nu, tu galisi namuoti ten namą ar nupirti už milijoną, ten kreditą paimti ir mokėti 3000 į mėnesį, bet ar tu pajėgsi uždirbimus 2? Nieko man pavyks. Ok. Taip. Ok. Karolis klausė, kur pervės pinigus, Karolį parašys tau. Dar kartą įmėsk. Dar kartą įdėkite apie išmokyklą, apie finansinį rinkinį. Irgi galite įsigyti iš pusę kainos. Komanda dar dovanų, pasakyti kam. Padovanojom dar 2 žmonėm. Mes išrinksim, parašysim jums, gerai? Ir dar yra klausimas, kiek metų esant reikia imti... Kiek metų esant reikia imti banko paskolą? 200 metų ar jau daugiau? Tai čia turbūt sakai, kad žmogų metų kiek, ar kiek keliems metams, vat nesuprantu. Nu šiaip visada imkit kuo ilgesniam laiku, nes mažiau mokat, nes gyvenimas taip greit keičiasi, kad nu kam dabar mokėti daug. Nereikia savai spausti rėmus, nes gyvenimas platus, jis daug norėsite. Čia iš to procento tokio. O kada imti kiek tau metų, tai logiškai, kuo tu vyresnis, tu daugiau suvoki. Aš siūlau iki 30 iš vis nepriminti jokių sprendimų. Aš iš vis daryčiau kitaip. Aš tai, nu, yra naujojo amžiaus vaikų ugdymas ir yra mano mokymas irgi pasako, kaip aš įsivaizduoju, turėtų būti idealiai. Žmogus neturi dirbti nuo 20 metų, jis turi keliauti. Maždaug iki 30 jis taip pažintų ir pasaulį. Aš kalbu idealiom sąlygom, jeigu žmogus gyvena 140 metų ir taip toliau, taip toliau. Suprantu. Aš kalbu idealiom sąlygom. Jo, fantazuoju kaip norite, bet tai mano tyrimai tai parodė, kad yra geriausia.
Iki 30 metų jisai, nusakykime, ne tai, kad keliauja nuo 5, aišku, gauna žinias, išmoka čia, pinigai ir santykiai, viskas turi praeiti, tai mokyklose, universitetuose. Bet maždaug nuo 20 metų iki 30 jis turi keliauti, kad pamatyti pasaulį. Tas pasaulis įkeis transformuos, jis išgrinins save, kuris daugiausiai talentų turi, kuris daugiausiai patinka. Nuo 30 iki 40 jis turėtų ieškoti savęs, suprasti, ką jis nori. Nuo 40 jis turėtų pradėti kurti. Tai yra jau realizuoti savo potencialą, tai yra keisti šį pasaulį, daryti jį geresnių, kurti, daryti paslaugų, sferą, gamybą, nesvarbu, bet ką. Nu, maždaug iki 70-80 tai daro. Nuo 80 jis jau dalinasi patirtimi, tai yra mokina jaunimo. Tai yra keletą praėjęs jisai jau. Nu ir paskui ten pensija gal 120 ir taip toliau. Aš tikiu idealiai. Ir mes iš tikrųjų gyvenam per trumpai. Mes per trumpai gyvenam ir plus dar ne taip. Tai mes mokinamės iki 26 metų, įsivėlimų paskolos nuo 20, paskui pas mus ten santykiai jau, mes turim 5, turim 3 vaikus, viskas, mes savo nepriklausom. Mes priklausom bankam, valstybinių mokesčių inspekcijom visom, jo, mokesčiam, ten vaikam, mes jau vis neturim savęs. O kai mes gyvenam ten šiandien 5 vidutinės, ne, nu tai tu ką, vaikai išaugo jau kažkur kaip ir jau mirti reikia. Ir sakau, nu, lieka pas žmogaus paskui ten. Nieko. Toliau tai, bet vėlgi kalbu. Nežinau, aš manau, kad jau prie to mes einam šiek tiek dabar lengviau, nes tas pasaulis atviresnis. Tik sunku, nu, labai lengva pasikleisti. Vertybėse, pasaulio suvokimo. Gerai, paskutinį klausimą, draugai, dar padavanokite 2 mokymus. Visiems kitiems įsigykite iš mokyklos kursus, tiesiog kosmosas ir plus gausiu dovanų 150 eurų vertės. Mokymų apie finansų rinkinį. Ok. Įdėkite komandą dar vieną nuorodą, nes mačiau, Karolius rašė. A, jau čia. Ok. Bet įdomiai, žino, draugai, aš galvoju, kaip, vat, pavyzdžiui, taip, nu, tokia negatyvina tą, bet ne, bet iš tikrųjų, aš atfiltravau savo Facebook'o draugus iki 200, nu, tik tai liko ten šeima, artimiai pažįstami, jo. Ir aš galvoju, jeigu jis pasidalinat ir, vat, rašo kiek smažadžius ir, nu, šis tokio nesąmonė, tai gal reikėtų atfiltruoti jums irgi savo Facebook'ą. Man vis tik įdomiai. Ok. Viskas, man tai, aš baigiau. Ok, gerai. Ne, jo, nesipyksta. Taigi, Valentina Lazareva Malievskaja, Justina Risk, laimit mokymus, sveikinu. Super, parašykite į privatą. Visi kiti galite įsigyti pusę kainos iki rytojus 12 valandos. Siūlo, aišku, įsigyti iš mokyklos mokymus. Parašykite noriu, kas nori, komanda paskaimė, susitars. Galit įsigyti ir įsimokėtinai dalimis. Nes pradžia, kovo 12, tikrai susidursi pinigus, susimokėsit. Todėl parašykite žodį noriu, jums paskambins, susitars dėl apmokėjimo. Ok, ir dar, ar Lietuvoje yra vidurinė krizė? Klasė, sorry, aš jau matyti irgi per ilgai kalbu. Nėra nei Lietuvoje, nei kur pasaulyje jokios vidutinės klasės. Aš tai išsamei pasakau, yra klasė, kuri, nu klasė, jo, yra žmonės, kurie dirba, kad gyventi. Tai yra viską, ką jie uždirba, jie išleidžia. Ir jeigu jie daug uždirba, tiesiog jie daug išleidžia. Ir dauguma žmonių, ir jie visi va tą žemiausią klasę, kurie uždirba ir išleidžia. Ir jeigu jie nusotų dirbti, nebūtų pinigų. Tai yra va čia va, visi. Yra ta, kurie gali numirti, o pinigai didės. Va, viskas yra tik 2 tipai. Kokiu tipu norit jūs būti? Į viršų. Tai kad, draugai, mums kartu į viršų. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Ačiū, kad buvote, būkite aktyvus, dalyvaukite, ateikite mokymus. Viso, ačiū. Iki.